Kupiškio etnografijos muziejus kviečia jus į pirmąją virtualią parodą ir pristatysime mūsų žemietę Laimą Tubelytę Kriukelienę. Skapiškėnai turbūt sukluso. Taip, teisingai. Laima Tubelytė, kilusi nuo Skapiškio, gimė Bajorų kaime. 1982 metais baigusi Šiaulių pedagoginį institutą, įgijo pedagogės specialybę, pradėjo dirbti Zarasų rajone. Paskui nuo 1996 metų dirba ir gyvena Utenoje. Kupiškio etnografijos muziejuje nuo vasario mėnesio mes turime jos istorinių darbų parodą. Dailininkė yra surengusi virš 30 autorinių parodų įvairiose Lietuvos galerijose ir muziejuose. Įsimintiniausios iš jų kūrybos paroda Lietuvos istorija drobėse, Vilniaus rotušėje, Vilniaus įgulos karininkų ramovėje, Kauno Kristaus prisikėlimo bažnyčioje, Utenos krašto muziejuje ir kitose vietose. Visą savo laisvalaikį jis skiria kūrybiniams ieškojimams, molbertiniai ir sceniniai tapybai, grafikai, erdvinėms kompozicijoms, testinėms dailės studijoms, organizuoja parodas ir dalyvauja pleneruose. Didžiausia kūrybinio laiko dalį dailininkė skiria didelio formato drobių Lietuvos istorijos tema tapybai. Pirmąjį istorinį paveikslą menininkė nutapė maždaug prieš 11 metų. Nors ir nebuvo labai paprasta tapyti, kadangi turėjo ieškoti nemažai informacijos, tačiau kūrinys gimė. Tai buvo paveikslas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pirmojo statuto priėmimas. Pasigavo mane istorija ir nebepaleido, teigia Laima Tubelytė Kriukelienė. Dailininkė liudija, kad tapydama paveikslus lietuvybės tema, ji lyg atiduoda duoklę Lietuvai. Kiekvienas iš mūsų vienaip ar kitaip savo darbais prisidedame prie tapatybės išsaugojimo. Aš neišimtis, todėl ši paroda ir turi suintriguoti žmonės, kuriems įdomi Lietuvos istorija. Karalius Mindaugas, karalienė Morta, Barbora Radvilaitė, kiti Lietuvos praeities vaizdai – tai darbai, prieš kuriuos įžengus į salę, norisi išsitiesti ir pasitempti iš pagarbos savo krašto istorijai, jos kūrėjams ir menininkei, kuri taip subtiliai perteikė didingą savo šalies istoriją. Savo kaip dailininkės vizitinę kortelę menininkė laiko drobę Žalgirio mūšis ir paveikslą Oršos mūšis, į kuriuos ne tik įdėta labai daug žinių ir darbo, bet ir iš parodų lankytojų sulaukta daugiausiai atsiliepimų, juos geriausiai vertina meno kritikai. Mūsų paroda prasideda iliustracijomis tema Aisčiai, kurios sukurtos bendradarbiaujant su akademiku, profesoriumi, istoriku, archeologu Eugenijumi Jovaiša. Aisčių iliustracijos pasižymi sudėtingomis keliaplanėmis kompozicijomis, norint geriau perteikti vaizduojamų gyvenviečių kasdienybę. Pažiūrėkime į paveikslą Krūvandai. Apatinėje dalyje vaizduojami mirę protėviai, virš jų akmenėliai, dar aukščiau sėdintys, rymantys žmonės šventiškai pasipuošę, o virš jų kaimo būties vaizdai, besiganantys žirgai, trobesiai, belapiai medžiai. Galbūt tai pavasaris, kaip dabar. O pačiame viršuje dangaus skliautas ir saulė. Eksponuojami ir kiti naują Jovaišos knygą iliustruojantys paveikslai. Plinkaigalis, Rupunionys, Dauglaukis,
vėluikiai, šaukinai, lauksvidai ir kiti. Serija užbaigia paveikslas Aisčių gyvenimas. Laiko ratu keliaujame toliau ir prieš jūs diptikas Lietuvos žemė. Matom, kiek čia detalių, viskas sava, viskas išjausta ir viskas mums iki skausmo pažįstama. Profesoriui Eugenijui Jovaišai, kurdama iliustracijas Aisčių tema, dailininkė surinko labai labai daug medžiagos, informacinių žinių ir turėjo idėją sudėti juos į vieną didelį paveikslą. Taip gimė Gintaro kelias. Naujajame paveiksle sugulė istorija, kaip maždaug antrame, penktame amžiuje lietuviai intensyviai vykdė prekybą gintaru su Romos imperija. Dailininkė pavaizdavo visą gintaro kelią nuo Baltijos jūros, kaip gaudydavo, rinkdavo, kasdavo Aisčiai gintarą, iki vežimo į vakarų Europą, Vokietijos, Austrijos teritorijas, ar kur driekėsi plačios Romos imperijos žemės. Taigi, prieš jūs didžiulis 170 ant 150 centimetrų darbas, reikalaujantis didžiulio, didžiulio kruopštumo ir meilės savo šalies istorijai. Lietuvos istorija nuo seniausių Aisčių laikų. Autorė parodoje sustabdo drobę laikas. Stabtelėje pereisime prie didžiosios Lietuvos kunigaikštystės. Tapydama didžiasias istorines drobes, dailininkė pavaizdavo daug karžygių, daug vyrų portretų. O paskui pagalvojo, o kurgi moterys? Ir taip gimė portretai, kuriuose pavaizduotos žymiausios istorijos, mūsų Lietuvos istorijos moterys ir vyrai. Mes čia dabar eksponuojame Barborą Radvilaitę, karalienę Mortą ir patį karalių Mindaugą. Portretus dailininkė tapė pasitelkusi ikonografinę medžiagą, bet be abejo ne visur jos pakako, todėl reikėjo pasitelkti ir vaizduotę. Ji pirmoji nutapė Vytauto seserų portretus Rimgailę ir Oną Donutę. Visi dailininkės darbai išsiskiria ypatingu kruopštumu, preciziškumu, grafiškumu, dėmesiu detalėms, ypač aprangos, taip pat optimistiškomis, šviesiomis spalvomis. Daug žalios, geltonos, tai yra gyvybės, taip pat šviesos, saulės, spalvų. Laimos Tubelytės Kriukelienės kūrybai būdinga romantinė Lietuvos istorijos vizija, kiek primenanti ir Kazio Šimonio kompozicijas. Ir todėl šioje parodoje ypatingai jaučiam sakralumą, būties šventumo pajūtą, vienybę su gamta, kosmosu idėja. Šitaip dailininkės parodas, paveikslus apibūdina Ona Gaidamavičiūtė. O pati dailininkė teigia, kad man visada įdomiau tai, kas sudėtinga, reikalauja daug laiko. Skirtingai nei dauguma, aš matau tame prasme. Prasme istorijoje, tokioje, kokią aš ją matau, kaip atvaizduoju savo darbuose, kuriuo paliksiu ateities kartoms. Dėl šios priežasties savo sukurtų istorinių darbų kolekciją laikau visada vienoje vietoje. Noriu, kad visus tuos darbus pamatytų kuo daugiau žmonių. Todėl dažnai organizuoju savo darbų parodas, taip pat mėgstu lankytis ir kitų menininkų parodose. Taigi ir jūs, mėly žiūrovai,
pabuvojote pirmojoje virtualioje Kupiškio etnografijos muziejaus parodoje. Visų jūsų lauksime ir muziejaus salėje. Jau dabar galite pas mus apsilankyti. Kviečiame jūs ir mes kartu su Laima Tubelyte Kriukelienė jūsų lauksime iki birželio 13 dienos. Maloniai kviečiame. Ar buvote atidus? Klausimai apie Laimos Tubelytės Kriukelienės parodą. Kokį ginklą turi karalius Mindaugas? Iš kelių fragmentų sudaryta drobė gintaro kelias. Kokios spalvos brangakmeniai puošia karaliaus Mindaugo karūną? Keli paveikslai sudaro iliustracijas tema aiškiai lietuvių ir Lietuvos pradžia. Keli planai pavaizduoti paveikslę Kruvandai. Kokių epochų sandūrą parodoje skiria paveikslas Laikas? Ką dešinėje rankoje laiko karalienė Morta? Kupiškio etnografijos muziejus apdovanos vertingais prizais tris pirmuosius teisingai atsakiusius.